negalvojai apie tą MVP labai daug, tai buvo praėjusio sezono prizas, o prasideda naujas sezonas, naujas etapas, reikia vėl viską užsitarnauti. Naudingiausiam praėjusio sezono BCFLKL krepšininkui visgi vėl tenka prisiminti šį titulą. Martinas Gebenas, lapkričio mėnesio MVP. Jei per pirmus du mėnesius lygoje aukštaūgis nė karto nebuvo peržengęs dviženklės pelnytų taškų ribos, tai lapkritį aikštelės be tokių skaičių jis nėra palikęs. Štai tokiu stiliumi tu pelnai 101 savo komandos tašką. Lapkričio 24-ąją Martinas Gebenas sužaidė geriausias karjeros rungtynes. Alytaus Intek Dzūkijai atsveikėjo 18 taškų, 5 atkovotus kamuolius, 4 rezultatyvius perdavimus, blokavo 4 metimus, taip surinkdamas 30 naudingumo balų. Nepaisant to, sako Martinas, tobulėti dar tikrai yra kur. Mokausi labai daug iš visų trenerių, iš visos sistemos, bandau viską perprasti, tikrai dar viskas netobula ir ne viskas gaunasi, bet tikiuosi tobulėti kiekvieną dieną ir gerinti savo žaidimą, kad galėčiau būti geresnė pagalba komandos draugams. Viso lapkričio mėnesį Žalgirio bokštas rinko po 13 taškų ir beveik 6 atkovotus kamuolius bei 18 naudingumo balų per viso labo 17,5 minutės.